čempionato vietos dėl 3-4 vietų. Jėgas išmėgins Kauno Laveros ir Vilniaus Statybos komandos paskutiniai krepšininkų pasiruošimai. Kova žada būti be abejonės labai įdomi, labai atkaklinė. Antaras Trybė, 13 Gediminas Meiliūnas, 15 Virginijus Praškevičius. Na, Statybos taip pat tradicinis penketukas, 4 Markas Montgomeris, 6 Rolandas Knys, 8 Žekas Lotinas, 10 komandos kapitonas Martynas Purlys. Per kartą perėmės kamuolį Markas Montgomeris, pabėgo ir pelnė 2 taškus, o štai pirmasis taiklus kauniečių metimas. Tomas Pačėsas pelno 3 taškus. Iš viso jos, atsiprašau, Markas Montgomeris ir iš viso sąskaitau 13 taškų. Taip, o Ramūnas Virka vėl mažina santykį. 4 Knyza atmeta kamuolį tik pasirodžiusiam aikštėje Alfredo Vainauskui. Šio ataka, pirmoji ataka ir pirmieji Alfredo Vainausko 2 taškai. 10 sekundžių Laverete gali kontroliuoti kamuolį. Pačėsas vienas verčiasi, puikus reidas. Ir taip, Statybai belieka kaltinti tik pačiu save, o Tomas Pačėsas mažina skirtumą iki 15 taškų. 4 sekundės Statyba gali kontroliuoti kamuolį. Knyza atakuoja ir taikliai. Taip, tikrai neblogas vilniečių pataikymo procentas, maždaug apie 50-55. Atiduoda kamuolį Singarui, Trybė šį kraštą Praškevičius ir dar vienas taiklus Virginijaus metimas. 18 taškų pelnė Virginijus Praškevičius savo komandoje, tai yra 11 taškų persvara, klaida, abipusės klaidos ir Praškevičius sukaupęs jėgas, įdeda kamuolį krepšį, pelno 20 tašką ir vėl skirtumas sumažėja. 9 taškų persvara pirmauja Vilniaus Statyba, 48-39. Taip, kova dar nebaigta, nors Statyba laimėjo pirmąjį kėlinį. Tiesiog pavydėtinas taiklumas. Na štai Praškevičius, nebejotinas šiandien Laveros komandos lyderis. Pirmąjį kėlinį tai būtent labai ryškiai, taip. Be jokios abejonės, labai ryškiai buvo laimėta kova dėl atšokusių kamuolių. Statyba atkovojo 22 kamuolius. Melinokaitis su kamuoliu, Rosenbergas, Meiliūnas, neduoda Vilniečio atakuoti laisvai. Štai pagaliau Pačėsas. Nuo 3 taškų zonos pelno 13 tašką, 3 Tomo Pačėso 3 taškis. Pačėsas šiandien pelnė 4 tritaškius, o tai jau 19 iš viso jo taškas. Ir 20 Tomo Pačėso taškas. Lavero 3 vietos tarp Kauno Laveros ir Vilniaus Statybos rezultatų 82-67 laimi Vilniaus Statyba. Rytoj šios abi komandos susitinka šioje pat sporto salėje. Dar kartą 16 val. Dar kartą. LKL. Krepšinis Lietuvoje. Vėl.